Idėja kilo iš tikrųjų kalbant su rinkos profesionalais, su startuolių bendruomenė, susitinkant konferencijose, renginiuose ir jie vis sako, kas čia vyksta, iš kur yra žmonių, kurie sugeba susijęti kūrybą, duomenis ir tiesiog šiai dienai nelabai kas mokina tokių žmonių. Ir šiaip pasižiūrėjus galbūt Lietuvoje ir net gal užsienyje bendrai, tokių kursų ganėtinai sunku surasti. Nes dažniausiai vieni būna orientuoti daugiau į analitinius, o kiti daugiau į kūrybinius, o čia, man atrodo, yra visai geras miksas ir gera harmonija atrasta tarp šitų dviejų. Anksčiau ateidavo į kitus kursus, pavyzdžiui, reklamos agentūrų vien tik tai. Dabar ateina iš kažkokio mažo asmeninio brando, iš kažkokio didelio startupo. Tai labai įdomu dirbti su tokiais skirtingais žmonėms, skirtingais jų backgroundais ir skirtingais prekės ženklais. Ir vėliau jau smagu matyti, kad tie kūrybos žmonės labiau susidraugauja su skaičiais, tiek skaičių žmonės daugiau susidraugauja kūrybą ir tas galbūt spragas, kurias turėjo eigoje, jas pilnai užpildo. Ir tada išeina profesionalai, kurie gerai jaučiasi komfortiškai ir nebijo dirbti tokioje besikeičiančioje rinkoje.